Sveiki, aš esu Lina, padedu ieškoti gražiausių idėjų savo sklypui susitvarkyti. Dabar ruošimės kalėdoms, todėl einam į savo kiemą arba į mišką, ieškoti uogų ir vaisių, kuriuos galėtumėm panaudoti kalėdinėms dekoracijoms. Nors atrodo, kad ką čia galima rasti gruodžio mėnesį lauke, iš tikrųjų įmanoma surasti labai smagių, gražių uogyčių arba netgi vaisiukų, pavyzdžiui, oboliukų. Mes netrukus pasižiūrėsime, kaip atrodo įvairios uogos. Yra oranžinės, juodos, baltos, raudonos ir kaip jos galėtų atrodyti ant mūsų kalėdinių dekoracijų. Pradedam nuo baltų. Tai yra gyvatvorė meškytė, kuri turi smagius tokius baltus burbuliukus. Jie labai gerai atrodo ant kalėdinių dekoracijų, kadangi jie labai gerai atmuša tą tamsiai žalią spalvą. Tačiau jie yra nevalgomi. Ne taip kaip šaltalankiai. O šaltalankiai iš tikrųjų yra pažyba kalėdinė tiesiog, nes jie puikiai nuostabiai atrodo, ant stalo galite dėti, turi daug vitamino C, netgi jeigu nusiraškysite kokią uogelę nuo savo kalėdinės dekoracijos, nieko tokio. Taip pat ir būtinai klasikinė raudona spalva. Drąsiai naudokite, tiesiog galėsite paimti su vėlute perkišti ir prisikabinti prie savo eglutės arba kalėdinės dekoracijos. Netrukus parodysiu, kaip aš tai darau. Na, štai pasižiūrėkite, kokia nuostabi, graži, raudona kekė. Didelė, turtinga, sultinga. Netgi su laiku jinai šiek tiek, jeigu ir susiraukšlės, tačiau grožio nuo to niekiek nepraras. O štai čia yra aronija. Taip pat valgomas uogos nuo įprasto krūmo, tačiau juodas jos neatrodys taip gerai, netruks pamatysite. Svarainiais reikėtų pasirūpinti dar rudenį, nes dabar jie jau pašalę, suminkštėję ir tai, ką rasite dabar lauke, nebus pats geriausias variantas. Rojus obuliukams galioja lygiai tas pats. Jeigu aš jūs būčiau surinkusi rudenį, jie dabar būtų raudoni, gražus, standus, tobuli papuošimai kalėdinėms dekoracijoms. Bet dabar jie jau yra pašalę, šiek tiek atšilė, jie suminkštėję, paleidžia skysčius. Ir atrodo tikrai ne pats geriausias variantas mūsų kalėdinėms dekoracijoms. Taip pat, kai ką reikia pasiruošti iš anksto. Pušies kankorėžius galima susirinkti tiesiog miške arba kieme, bet juos reikia šiek tiek palaikyti ant radiatorius, kad taip gražiai prasiskleistų. Dabar paimsiu kitą, kurio viršūnėlė dar nepabaigė išsiskleisti. Tai matote, jeigu laikytumėm juos lauke, jie būtų tokie susiglaudę. Dabar uogos ir vaisiai jau keletą dienų pabuvo namuose, sausoje ir šiltoje patalpoje. Pasižiūrėkime, ką galime dabar iš jų padaryti, kaip išsilaikė ir kaip jos dabar atrodo. Klasikinį kalėdinį vainiką aš puošiu naudodama vėlutę. Su ja prisuku putinų šakelę, apsuku aplink vainiko visą šoną ir užsuku apačioje. Paprasta kaip du kartu. Lygiai taip padarau su šaltalankių šakelė, tiesiog nukerpu šakelės gabaliuką su uogom ir prisuku jį prie vainiko. Jeigu nori panaudoti kankorėžį, tai vėlutę apsuku aplink kankorėžio apačią, užsuku ir lygiai taip pat pritvirtinu prie vainiko galima vieną arba net visus tris vienu kartu. Labai paprasta. Nepaminėjau dar sedulo šakelių arba bet kokių kitų šakelių, kurias galima tiesiog susikarpyti vienodo ilgio pagaliukais, perrišti juos kaspinėliu ir pritvirtinti juos arba su karštais klijais arba su vėlute prie savo kalėdinės dekoracijos. Norite dar paprasčiau? Galite negaminti jokio vainiko, tiesiog turėkite gražius stiklinius indus. Šiuo atveju mes pasiskoliname juos iš astadeko.com, jie nuomoja taip pat šventėmis, kai tik tai prireikia kažkokių dekoracijų. O štai čia dabar jūs matot, kaip būtent į tuos gražius indus aš tiesiog sudėjau žvakę ir visas tas uogas, riešutus, vaisius, šakeles, ką tik tai turėjau gražiausia. Tokią dekoraciją galima pasistatyti ant savo virtuvės stalo, o ją pagaminti užtruks tik kelias minutės. Taip kad išbandykite tikrai labai paprasta. Viską, ką turite, ir uogytės, ir mandariną galite įdėti, ir tą patį svarainį, jeigu didesnį indą galite, ir obolį. Tikrai nuostabiai atrodo. Ir labai gražu, ir labai paprasta.
Pereinam į lauką. Aišku, be pagalbininko katino mes čia nieko nepadarysim. Dar mums reikės uogų ir keleto įrankių. Sekatorius tam, kad galėtumėm nukirpti reikalingą šakutę. Ir vėlutė, lygiai tokiu pačiu principu mes su ja dirbsime. Perveriam per uogų šakelį ir ją pritvirtinam, prisukam prie eglės šakelių. Šiuo atveju mes beje turime ne eglių šakas, o turime savo pačių pasigamintą eglutę iš tųjų šakelių. Nu va, kaip ir viskas paprasta, viena po kito, rišam, sukam, tvirtinam. Ir turim gražiausią, natūralią eglutę, kuri visiškai puošni ir jai net nieko netrūksta jokių blizgučių. Gamtoje, aplinkoje jinai atrodo nuostabiai. Ačiū, kad žiūrėjote. Tikiuosi, patiko šis video ir jis jums buvo naudingas. Toliau mes tęsime iš tikrųjų kalėdinių dekoracijų temą. Ir jeigu norėsite pasižiūrėti daugiau video šią temą, užsiprenumeruokite mūsų YouTube kanale. Kitais kartais mes keliausime vėlgi į lauką ir žiūrėsime šiek tiek dizaino dalykų, nes būtent žiemą geriausiai išryškėja sklypo karkasas. Taigi likite su mumis. Ate. Bye.